du nepilną protą žmogelį atvarė kažkur. Nepilną, pusiau pilną. Viena labai pikta, kits labai linksmas. Na, žodžiu, viskas gerai. Tai einam prie to ilgai laukto momento. Na? Kaip kiškis prašė, prisėskit prie stalo, aš jums pateiksiu meniu. Ką jūs galite valgyti? Kiškis prašė pafilmuoti mano įspūdinga, kaip jis sakė, meniu. Ne kiekvienoj Vilniaus kavinėj tau gali tai pasiūlyti. Abu kartus susėda draugiškai, snukeliai vieną, kad matytų reakciją Živylę. Du snukeliai, kėdutė, va čia dziuk, va dziuk. Davai. Taip, lieknas vaikas, gražus, nors ir ganėtinai pagyvenęs. Ne, atziuk. Kad ir susipykat keliaudami, bet viens prie kitą, kad matytų Živyliuks abiejų snukučius. Mielus, gražius. Tai prisiglaudžiam. Tai va. Prisiglaudėm. Pasirodo, Živyliuk. Jie valgyt nori. Nori. Labai. Stipriai. Na, renkamės. Kugelis be kugelio, be bugelio. Kugelis su grietinė. Varškėtukai viena porcija. Kruopų košė su mėsa ir daržovė, vengriškas troškinukas, krevečių asorti nebėra. Balta mišrainė. Cepelinai su mėsa net nebuvo. Palauk, antras lapas yra dar. O kas čia parašyti? O čia special school. Tai va, čia nei tėma tikė. Living the country. You must tell us if you are going to live Great Britain. You must valgyti varškėtų. Atsiuk, tu žinai, kad vieną porciją tau reikia greit pasirinkti, kad vdruk nori varškėtų. Bet kugelį su grietinė, kiek nori porciją. Ir man kruopų košė su mėsa. A man kugelio. Ok. Nu, netikėti pasirinkimai. Kodėl? Krevečio septynė dėra. Man bus to, kodėl nėra skaniausiai. Baltas išrainė. Žaniukai nesaugia. Gerai.